Gruodžio 15 dieną Panevėžio muzikos mokykloje už puikius 2022-2023 metų mokslo pasiekimus apdovanoti Panevėžio miesto mokiniai bei jų mokytojai. Pasveikinti tarptautinių respublikinių dalykinių STEAM olimpiadų bei konkursų meninės krypties ir festivalių prizininkai bei laureatai. Šis apdovanojimas suteikia man motivacijos, kadangi tai lyg ženklas, kad einu teisinga linkme, kad mano žinios yra įvertintos ir kad kiti pastebi mano sunkų darbą. Apdovanoti mokiniai pasakoja, kad apdovanojimas tampa motivacija dar daugiau dirbti ir norų garsinti savo miestą. Mane paskatina daugiau siekti, daugiau dalyvauti ir parodyti, kad Panevėžys yra gal net geresnis ir didesnis miestas negu Vilnius ir kad mes galim daug pasiekti, parodyti mokyklą, garsinti miestą. Mane įkvėpė daugiau dirbti, daugiau dainuoti ir dėkui labai mokytojai, nes mane mokytoja dar labiau paskatina ir smagu gauti tokią apdovanojimą. Mokiniai mano, kad vien talento nepakanka, reikia daug dirbti. Yra to talento, bet jeigu talentas nebus ugdomas, iš jo nieko nebus. Aš sakyčiau, aš jaučiu malonumą. Mokydamasi, sužinodama naujus dalykus, todėl dalyvavimas konkursuose ar olimpiadose leidžia pasitikrinti tas žinias visų pirma savo pačiai, na ir gilintis į tą patį dalyką. Talentas ir darbas sunkus, daug valandų įdedame repetuoti, kad... Kiek tenka repetuoti? Į savaitę tikrai gal 4 valandas, daugiau net. O ką daryti tiems, kuriems šiek tiek prasčiau sekasi? Kad neverta pasiduoti tam, kad išmest visą tą, dėl ko dirbai ir turi jau padaręs. Kad jeigu jau dirbai, tai pabaigiam darbą ir atstovavim save teisingai. Kad mes visi galim pasiekti to, ko norim, su darbu, ryštu ir daug noro.